Sveiki, pilies istorija. Už Panemunės pilies, važiuojant Kauno kryptimi, stovi rezidencinė Raudonės pilis. Istorikų duomenimis Raudonės pilies istorija prasidėjo apie 1300 metus, tuomet jis statyta kaip vienas iš gynybinių postų kovose su kryžiuočiais. Renesanso stiliaus pilis Raudonėje pradėta statyti 16 amžiaus paskutiniais dešimtmečiais. Manoma, kad tuo metu Raudonės dvarą iš Žygimanto Augusto, tuomečio Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, didžiojo kunigaikščio ir Lenkijos karaliaus, gavo to meto žymus pirklys Krišpinas Kiršenšteinas. Įtvirtinti dvaro rūmai, tai pilis buvo statomi pagal olandų architekto Nordhardo sukurtą projektą. 17 amžiaus antrojoje pusėje statybos darbus pilyje tęsė pilies statytojų pirklio anūkas Jeronimas Krišpinas Kiršenšteinas. Jis tuo metu buvo Lietuvos didysis iždininkas ir didysis sekretorius. Pilyje jis įsirengė savo rezidenciją. Išmirus Kiršenšteinų giminiai, pilis perėjo jų giminaičių Olenskių žinion, kurie 18–19 amžiuje keletą kartų pilį perstatė. 1811 metais pilis apdegė. Po gaisro ją iš Olenskių giminės įsigijo grafas Platonas Zubovas. Jam šeimininkaujant pilyje buvo pakeistas jos interjeras. Iškasti tvenkiniai, pastatytas neogotikinio stiliaus malūnas, o po Zubovo mirties pilis atiteko jų dukteriai, vėliau anūkei, kuri ištekėjo už Portugalų Defariją e Castro. 1903 metais buvo atliktas pilies kapitalinis remontas, tačiau Pirmojo pasaulinio karo metais pilis buvo nusiaubta ir išgrobstyta. Farija Castro giminė po karo nebeturėjo lėšų pilies išlaikyti ir ji per varžytines atiteko Lietuvos bankui. 1944 metais pilis buvo smarkiai apgriauta, kai vokiečių kariškiai susprogdino didžiausiai pietinėje pusėje esantį bokštą, o šis virsdamas sugriovė dalį pietinės dalies korpuso. 1965 metais buvo įvykdyti pilies atstatymo darbai. Po jų pilyje įsikūrė Raudonės pagrindinė mokykla. Deja, įkuriant klases mokiniams, buvo sunaikintas istorinio interjero unikalumas. Dar po keleto metų buvo atstatytas ir didysis pilies bokštas. Jo aukštis 33,5 metro.